O dabar suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir eisim ieškoti laimutės pasąmonės. Trys, du, vienas. Ar pavyko identifikuoti laimutės pasąmonę? Matau vaizdą, kaip katinai, kai laukiasi dvynukų. Nes matau, su rankom laikosi už pilvo, abiejų šono, ne? Nu, taip, žinai, kaip, nešios moteris laiko pilvą. Aha. Taip, ranką uždėjęs vienom, ant vieno pilvo šono ir ant kito, taip. Žinai, nes jau matau, ganėtinai didelis pilvas. Matau nosis. Prie nosis, tokio kaip kaukė kažkokia, žinai, kaip deguonės tokia kaukė, žinai, kai uždeda ant burnos ir ant nosės, ne? Tai vaikščiotus tokia kaukė. Aha. Ir iš paskos eina tokie reptiloidai, ne? Su tokio kaip ir būtų deguonės tas visas balionas, ne? Kaip įdomi čia, ne? Į tą įvykį iš karto atėjo, ne? Taip, šitą rodo įvykį. Aha. Liktai eitų per ligonį, nes taip kolidorius. Bet matau ranko, ar čia tik nebus koks tai jau priešgimdyminis toks, žinai, kažkoks įvykis. Nes matau vaikštų, aš tiesiog kolidorius, ane, ligoninės, matau dar lyg būtų lašalinė prijungta prie kairės rankos. Su tokiu, žinai, kur veži toksai, kur lašalinė kaba ir vieninė. Indukcionė. Gerai, sustabdyk dabar laimutės ir pasižiūrėk gerai, tiksliai, ir čia jinai, ar jos akis. Jos akis, bet tokios pilnos baimės, tokios išsigandus. Tai o ko jinai bijo dabar? Jinai bijo. Dabar žiūrėk, tai įsivaizduok, jinai ką parašė būtent įmylė. Jinai sako, aš prieš visokias maskas, aš prieš tarauju, aš niekada nesidedu. Ir tu įsivaizduoji, pasižiūrėk, kaip jos pasąmonė netgi prieš tarauja fiziniam plane, o jinai eteriniam plane vaikšto su tą maskę. Jie uždėjo reptilodai maskę. Jie tiek įspaudė į smegenis, kad vat, jinai maskę jai užkrovė. Tu gali pagalvoti? Nu. Gerai, o tai dabar kada būtent jie, būtent sako, kai pradėjo lauktis dvinukų, prasidėjo tas dusimas, slogos nebuvo, tiesiog oro stygius kvėpavimas dusimas. Kada jie užmovė šitą maskę? 3, 2, 1. Šitą maskę uždėjo liutai, kai jau buvo 3 mėnesiai, ne? Laukėsiu 3 mėnesių. Okay. Bet prieš maskės įdėjimą, pirmą įdėjo tokius kaip tamponus, tokius kažkokius metalinius į nosį, žinai, tuos sinusus, tuos giliai tą nosį. Ir čia tarp akių, žinai, va ten, kur jau nosis jau susijungia, va tenai. Įdėti jau tokie kaip tamponai geležiniai. O paskui 3 mėnesių, kai buvo vaikam 3 mėnesiai, vaisiui, tada uždėjo tą maskę. Gerai, čia pirmą kartą mes matom tokį variantą. Tai gerai, dabar tada ištirk, kas tenai per yra aparatas, ką tas rieptas nešiuoja tenai, tam gazo balionė. Ką jis čia daro? Ar jis pūčia jai kažką, ar jis tai surinkinėja iš jos kažką, supranti? O kažkas davė, kaip su plaktuku įsmilkinė. Nu, čia dabar užsidėk apsaugą. Pažiūrėk, kas čia dabar toksai šustras. Nu va, tai aš dujų balioną gavau į kaktą. Tai ką tu ten mėgi? Nu, nespėjau užsidėt, nu vaikštų kaip turistas.
Nu, davai, davai, 3, 2, 1, apsaugą susidedi. Tai čia reptas tau už 2 baliunkės davai, ne? Ne, aš čia viršaus. Nu, tu. Ma. Tai jinai faktiškas maskė dar turi iki dabar, iki šiandien? Taip. Gerai, tai tu dabar tą na... Tie tamponai lik ir būtų išimti, ne, bet ta maskė dar yra. Ir tas balionas, ir tas reptas irgi yra, ne? Taip. Ir kas tas per reptas? Vienas šio reptas dalyvauja? Vienas, vaikštų vienas. Tiesiog laiko tą balioną su... Naglas čia dar tau davė, ne, galvo? Taip, čia kitai kalė iš viršaus. Aha, tu jį taip smarkiai biškiai, aš ateinu, čia įsiveržiu į sceną. Aš jam su pirštais už kaklo dabar paspaudžiu taip, kad jis taip biškiai nusiramintų ir nuleistų savo gazą, supranti? Agresyvumą, kad jisai nusodintų, nes dabar pasikalbėsim ant kelimėlio. Koks jo vardas? Jis dabar turbūt ramus. Nes bus pasiekmes visiškai nekokias jam čia. Uždaužimas balionais. Žakas vadinasi. Gerai, Žakas, susijunk kalniuk su Žaku, nes čia nesuprasi, kažkai per nesąmonį. Gerai, 3, 2, 1. Žakai. Tai. Labas, Žakai, ką veiki su Laimutė, kam tas balionas, ką tu ten nešioji ir ko tu tenai vis dar prie jos prilypęs? Surinkinėjau. Ką surinkinėjai? Mes energija, baimė. O kodėl per nosį? Kam ta maska reikalinga? In dėl maskės bijo? Taip. O tai kas tam balionė yra? Kokia materija? Tam tikrus dalelės. Ką jūs daro? Kurios per orą įpatenka į smegenis. Per nosis ertumė. Ir ką jūs daro? Kaip atsiliepia Laimutį? Sukelia tam tikras haliucinacijas. O kodėl būtent uždėjot šitą maskę? Kas tie buvo geležiniai kamščiai prieš tai, kai laukėsi dvinukų? Kam uždėjot šitas? Kad jie sukeltų dusimo priepuolius. Kai sukelia dusimo priepalius, jis išskiria daug baimės kažkokių ten tų hormonų, taip, energijos. Ir tu surinkinėja, kur tu tą energiją dedi? Kaip visi kaupia balionas, perduodu mano komandai ir pakeičiu naujų. Kiek tokių balionų jau padarė per Laimutę? 8000. Tai kada čia ta misija turėtų užsibaigti? Kiek čia tau dar reikės būti prie Laimutės? Nu, pasibaigė, nes ateitų. Tai čia jau dabar ne tau spręs, aš tau klausiau, jeigu būčiau aš neateis, kiek tu būtum prie Laimutės dar sėdėjęs? Koks buvo grafikas tavo agenda? Grafiko nėra. Visada, ne, vadinasi? Taip. O kodėl davai šitą merginai, kurie čendelina per galvą su balionu? Dėl malonumo. Na, čia ta malonumas buvo, ne? Aha, gerai, supratom. Gerai, tai viskas. Tada, aišku, gerai. Nu, diskonektin kalina čia mums tokiais nebeapsimoka net kalbėti. Dabar Laimutį liepim nusimti tą kaukę, įsakyti, duoti įsakymą šitam reptui. Jam tą balioną vienu žodžiu gerklį aš sugrūdu, žinai, ir su visu to balionu į juodą skylę išmetam visiems laikams per visas taimink juostas ir egzistencijas. 3, 2, 1. Taip. Mhm. Dabar viską išsitraukė, dabar pažiūrėk, ar galima nuimti halisigenus, tuos, kurios kelia jai ten visokios vaidelenas, baimės ir dar kažkas sukelinėje, visus tos ar galim nuimti nuo smegenų, pažiūrėk. Taip, manome, miškai reikia paramėti, nes kai nuimiau kaukį, pradėjo, žinai, kaip toks, kaip dusimas toks, kaip, kad, žinai,
atrodo, nebemoka įkvėpti oro. Normalus, ne? Šitaip kaip panika jau šiek tiek užė. Gerai, tai nuramink, aha, nuramink tada. Taip. Nuramink, aha, tegu nusiramina, gerai. Dabar vienu žodžiu vėl įjung tą ritmą, tą normalų, tikrą, harmonišką ritmą kvėpavimo. Toks, koks ir turi būti nuo mūsų prigimties. Tai yra smegenyse užregistruotas šitas kvėpavimas yra natūralus mūsų normali ta funkcija, vienu žodžiu, kad vėl atsistotų į pradinę padėtį. Taip, susinormalizavo. Gerai, biškį nurimant dabar? Taip. Nu va, gerai, tegu pasikviečia dvinukus atsisės hipnozės, pažiūrėjau, tegu kitą sūnų pasikviečia, jeigu ką nors nori, nu, pasikviečia, žinai, ką tik nori, uždengiam tą apsaugą ir toliau einam žiūrėti. Gerai, vadinasi, jinai atvedė šitą įvykį, nes šitas įvykis jai buvo labai svarbus. Panaikinam visus prisiminimus apie šitą kaukės nešiojimą 3-1. Taip. Nu ir dabar žiūrim, kiek jinai turi pasąmonės. A, dabar tos nuimu tuos haliucinogeninius efektus, o ne, nes nespėjau. Gerai. Nes kai pradėjo ten priepolis, užėjo nebespėjo. Gerai, nuimk tos haliucinogeninius priepolis, kuris sukelia baimę ir taip toliau. Kaip jos ten šį energiją dabar, vat, pavyzdžiui? Labai išbalansuota, taip šokinėja, kaip žinai. Ai, kaip koks. Kaip per daug įgavęs, žinai, taip. To degonės, nu ne, netu lygiai. Gerai, irgi subalansuojam, viską atstatom. Taip. Gerai. Susireguliuzavome, nurimo šiek tiek, ar ne? Gerai. Taip. Nu, tai dabar ir pradedam tada visą tą ieškojimą, kiek jinai turi šiuo metu savo pasąmonės. 28. O, tai žiūrėk, vat, matosi, kad atsibūdus, va čia matosi, okei. Okay. Ir dabar žiūrim, tad pažiūrim tą įvykį jos su viršų galvis, vien žodžiais į galvą, su tom rogutėm, kurios nukrito ant galvos. Ir kas ten gavosi ir dėl ko taip įvyko, Alina. Pažiūrim šitą įvykį 3-2. Per tą įvykį gal kas nors pasijungia, gerai? Studijuojam šitą įvykį. 2-3 metų, kai buvo, ant galvos nukrito rogutės ir prakirto viršų galvį. Ir jinai sako, toks yra jausmas, lyg būtų mano uždengtas viršugalvis. Nu, yra kažkokia, kaip užuolaida, kaip kad žinai, kokia burka būtų jai ant galvos. Gerai, tai dabar einam į tą įvykį, kai nukrenta, įvyksta tas įvykis, žinai, ir kas ten darbuojasi. Ar jie paėmė kažkur oratoriją, ar kažkas kažką uždėjo padarė. Kas tą burką uždėjo. Nes nuolat sipė galvoje. Na, ne, o prie to įvykio aš nematau, kad kažkas būtų jis sudėliojęs šitą įvykį, ne? Tiesiog okay. Kažkaip užregistruota va nelaimė buvo. Bet po to įvykio, okay. Būtent kai pats įvykis nebuvo surežisuotas tuo interferentu, ne? Okay. Bet šituo įvykiu pasinaudojo pilkė, ne? Aha, ką jie padarė? Kaip kad atrodo įdėtų į maišą, ne? Taip, ant galvos. Ir... Nes tada, kai grubutės užšoko, nu, užkrito ant galvos, kažkaip vienu metu jinai, viskas aptemo akysiai.
Ne? Nu, nuo skausmo turbūt šokas būsena ir taip toliau. Tada ją lėkštė kapėjo. Ten paėmė lėkštę. Tai jie abduction padarė, ne, tuo metu? Taip. Gerai, nu tai žiūrim dabar tada einam tada į tą lėkštę ir žiūrim, ką jie tenai daro su jos galva. Nu, galva lik uždengta iš priekio, ne? Taip. Bet atidengta. Pakaušis kas? Ne, iš pats pakaušis, ne. Bet atidengta taip nugaros pusėje, ne, va tenai, va taip. Tokios kaip durelės atidarytos, va ten to tam nus kaukolė, ne, nugaros pusėje. Mhm. Nu, ten kuria tos mažosios smegenėlės, va tenai. Ten gerai. Prijungtas kažkoks kompiuterinis aparatas. Taip. Gerai, ir ką daro su ja? Čia programuoja liktais ir... Mhm. Jei kažkaip sumaišo ir memorijas, ne, nu, prisiminimus kažkaip sumaišo. Ok. Ir yra prie to pačio kompo dar kiti laidai jungti, bet per stuburą. Och, į neuronus. Mhm. Tokios kaip žinypilės, taip išrenka tos neuronus. Tai kiek jie pavogė čia pas ją pasąmonės šitie? 10. Ok. Ir ką jie čia, neurono energiją ima ar informaciją ima? Plius dar trina ten tas visas memorijas ir taip toliau, ar ne? Traukia pačius neuronus, tos brandulius. Kur deda tos brandulius? Pažiūrim, kur dabar sudėti, kiek ištraukta. To įdeda tokius specialius kažkokius kolbus, tarp tokius specialius kažkokius skyšio, ne? Ir naudoja kaip akumuliatorių. Oho, kiek dabar tokių jau yra kolbų? Nu, visą, kaip kad, žinai, saugykla visa tenai yra pridėta. Tai čia yra tik laimutės, ar tai yra daugiau tų? Yra ir kitų žmonių. Kiek būtent ištraukta tų ronų brandolių laimutį? 3, 2, 1. Kabink pilki už kakliuką. 815. Oi. Gerai, tai kabink šitą pilkį, kuris čia taip užsiminė, šitą visą operaciją. Taip. Tas pasakymas nuolat yra jausmas, kad esu stebima. Dabar žiūrėk, o dėl ko, gerai, koks tas pilkis, kuris atsakingas už šitą smegenyse, tų durelių atidarimą ir kažką ten krapštamą atrinimą, plus šitų neuronų įmimą ir kad uždėjo ant jos veido vieną žodžią tą užtangą. Išsivalyk kanalą lyną su aukšta energija, išsimes bet kokias hologramas, išsitaškom galvas visas, informacija eina 100%, susijung su tuo pilkiu, koks jo vardas. Neleidžiam nutenkinti niekam energijos, tik tai informacijų nuskaitimai. Užsidėlam. Tadėjus. Tadėjus, gerai. 2, 1. Tadėjus. Labas, Tadėjus. Labas. Tai čia tu esi atsakingas už šitą operaciją pas laimutę? Esi mano lėkštai. Kaip? Esi mano lėkštai. Nu ir kas? Aš atėjau dėl laimutės, ar negi dėl tavęs? Atsakinėki mano klausimus. Ką darai su laimutės neuronais? Kodėl galvojai padaryta tą skylė? Ką ten trini, ką makaluoji? Sakyk, pasakau. Prijungiu tam tikrą aparatą tam, kad užprogramuotų jos smegenis gaminti neuronų. Kai ištraukiu, pagamina to vietoj vėl kitą. Ai, atauginti neuronus, ar ne?
Atauginai jinai, o tu lupėje gerai tuos neuronus. Kur tie neuronai tau reikalingi, ką tu su jais darai? Generatorius. Generatorius kam, ką išlaikyti tavo lėkštę, tavo kompostą? Viską. Tai tu be neuronų visą elektroniką. Visą elektroniką. Be neuronų negalėtum čia išgyventi, ar ne? O kodėl negalit pasidaryti sintetinės elektros, kam jums reikalinga mūsų? Todėl, kad neveikia. O kaip nevyko? Tai kodėl mes turim tik tai veikti? Kas čia dabar per nesąmonę tokia? Todėl, kad jūs esate tokios būtybės, jūs energiją galime panaudoti bet kur. Ne tik. Ir ne tik. Viską galime panaudoti. Dabar taip, klausyk. Kokios pasekmės laimutai pačiai fiziniam plane, fiziniam kūne, nuo to, kad tu išlupinėjai jai neuronus? Dezorientacija. Dezorientacija, disfunkcija, viskas, ne? Taip. Kiek laiko reikia atsiregeneruoti tiem neuronam fiziniam plane? Per kiek mėnesių atsiregeneruoja kiekvienas branduolis? 4 mėnesių. Kokį skaičių neuronų gali išlupti? Tam tikrą skaičių, nes negali gi išlupti visų neuronų, ne? Yra limitai. Per vieną kartą kiek gali daugiausiai išlupti neuronų? 45. Okay. Gerai, viskas, jau daugiau man nieko šitas nereikia. 3D, Alina, disconnecting. Nuėmam tą nu, gaubtą, jei nuo galvos, liepiam dabar jai įsakyti, susigražinti savo pasąmonę, įsakyti, susigražinti visus neuronus, kiek jie ten buvo išlupta, atstatyti neuronus į pradinę padėtį. Failus panaikinam, jinai atsistoja nuo tos, susitvarko galvą ten viskas, energetiniam rankom atsistato. Eterinį kūną atsistato į pradinę padėtį. Palauk, aš dabar čia, kai nuimiu tą užuolaidą, taip burka nuo galvos ir nuo veido, ne, atrodo, kad veido oda iš nuimta. Jinai taip nuplėšta, taip tik ta pirma oda, kaip kokia kaukė, ne? Maskė, dar vieną maskę, aha. Tai ką čia dabar darė, kur jos veidos oda padėjo? Klono? Ne. Dabar aš atradau tokį skyrių, ne, kur ten, kaip kad matau, daug žmonių maskų tokių yra, ne? Kaip kad jie patys savo naudoja, dažnai tas veido. Plastinės chirurgijos, tas maskės? Kam nu, ne plastinės, taip, arba kitiems, ne, tiesiog yra kaip persirengimo kambarys toksai, ne, su daug veidų tokių. Na, tai kam, kas atsakinga už šitą kambarį, Lina, rodik man, duok. Kas atsakingas už šitą kambarį, šitas maskės? Nu, čia šito pilkio komanda, ne? Bet buvo, kai buvo uždengta, tai mes nematėme, ne? Gerai, tai gerai, bet kas būtent nuplėšinėja, jisai pats čia nuplėšė tą veidą? Na, jau kiti darbininkai pilkiai. Nu, tai va, tie būtent, kurie yra atsakingi, tai duok man tą kitą pilkį darbininką, kuris nuplėšinėja ir žino funkciją. Arba jį patį vėl man duok tada, kuris dabar turi informacijos apie šitas veido maskės. Aš tam skyriui, kur tos visos maskės kaip ant kokio stiebo, ne, kaip pat žinai, pakaba rūba mane, tokia speciali ten, tik tiek, kad nesu nekablys, o tiesiog užmauta ta visa, kaip pasakyt, grinai kaip Halloween'o maskė, ne, kaip ant manekeno, bet ten daug tų maskių, matau ant sienos užrašai kažkokie, ne, kaip kad žinai, būtų kokios ID kortelės, ne, matau, pavyzdžiui, nu, tas, kas naudoja, ne, matau, okay. Reptų daug smūkių, pelkiai, ir tiesiog pasirašo kiekvienas, pavyzdžiui, šiandien naudoja tokį veidą, ne, ir pasirašo. Gerai. Bet man duok, Hebrant, aš noriu suprasti, kas čia per Venecijos šou karnavalas. Aš noriu suprasti, ką čia reiškia, kur jie eina su pamaskim, gerai? Junk man tą poną, kaip ten jis vadinas.
kuris atsakingas už šitą kambarį, už šitą persirengėjimą, kas čia valdo šitą kambarį? Nu, tas pats šefas tu nurodas. Duok tada man tą šefą. Koks jau tam vardas vėl? Tadėjus. Tadėjusas, gerai, susimt per kartą. 3, 2, 1. Tadėjusiai. Nu, tai dar vienas dalykas dabar. Nu. Kas čia per... Nu, tai va, sakyk, nes kadangi buvo maskė uždėta. Kas čia per maskė? Kas čia per karnavalas? Ir kam mūsų jūs... kamufliažas. Prieš ką jūs kamufliuojatės? Tam, kad nenuskaityta mūsų tikro DNR. Tai tu nori pasakyti, užsidėjus maskę, laimutės, pavyzdžiui, užsidedi ir tu galvoji, kad aš nebenuskaitysiu tavo DNR? Čia neina kalba apie jūs. Tai dabar pasako, kur jūs tada einat su tom maskėm? Vat aš tą ir noriu sužinot. Kur jūs einat, į kokį karnavalą su šitom maskėm? Ir kas neturi nuskaityti jūsų DNR? Užsidėjus šitą maskę ir išsitepus tam tikrus skysčių, kuris yra pagamintas iš iš mūsų DNR. Jūsų DNR. Mums išeina užmigdyti mūsų DNR kodą ir taip net pažįstam. Kur jūs slenkat, kur einat? Interdimensinius sluoksnius. Ir ką tenai darot? Kokie ten susirinkimai yra? Dėl kokios priežasties jums reikia kamufliuotis su mūsų DNR? Su kuo jūs ten susitikinėt? Su militarais? Su kuo jūs ten susitikinėt? Pasakau. Ne su militarais. Nu, tai davai, sakyk tada. Mes kamufliuojamės nuo jūsų, kad jūs neidentifikuotumėt mūsų. Tai vienu žodžiu, mes susitinkam su jumis interdimensionalinėse juostose, kuriuo metu mes tenai patenkame. Astral. Sapno metu, ar ne? Taip. Ir jūs, apsimaskavęs iš to maskėm, mes sapno metu astrale negalim jų tada jūsų DNR nuskaityti ir mes pripažįstam kaip būtybė, žmogiška būtybė, taip? Taip. Ir ką jūs ten veikiat astrale, pasakok man. Vagėt pasąmonės, ką jūs darot astrale su mum? Abdakšim. Pasąmonės. Vagėt pasąmonės, abdakšim. Prisiviliojam. Tai veikiat. Prisiviliojam. Ir etieriniam plane veikiat, ir astralė. Kom skirias astralas ir etierinis? Kad astralė yra lengviau paimti, nes sapno būdu nesiginam? Nors etieriniam nesiginam. Kai kurie ginasi ir eterinė. Astralė yra kita būsena. Negu eterinė. Taigi, astraliniam, kai jūs mus apgaudinėjat, kokią mūsų kūną paimat abduction? Eteriniam kūnui abduction darat ar visiems subtiliesiams kūnams? Visus subtiliosius kūnus. Darot abduction, padarot operaciją ir vėl paleidžiat atgal? Taip. Kiek vienam žmogui, pavyzdžiui, dabar laimutį, kiek galite iš jos abduction padaryti iš kelių kūnų? Kiek jūs galite, pavyzdžiui, nuo žmogaus nulupti atskirai kūnus? Kokį skaičių didžiausiai? Tris eterinius kūnus? Taip. Jūs galite dirbti su trim eterinius kūnus ir žmogus vien žodžiu toliau savo gyvena nepastebė, ne, kad jūs ten darbuojate. Taip. Tai tas kambarys, kiek tam kambarį mes skaitam turi? 1500. Tai visas Venecijos karnavalas. O tas dulkės išsitepamus tepalus, kaip jis mūsų DNR paima? Tai iš kurios vietos mums paima DNR, kad padarot šitokį skystį tepalą? Odos epitelio. Odos epitelio. Limfa. Limfa, aha. Sumaišom su kaulu, miltais. A, tai čia va tas visas receptas išlenda. Aha, supratau, kam reikalingi kaulų miltai dabar. Pasidengiat savo. Tai jūs faktiškai kur esat? Jūs esat
eteriniai erdvė jūsų kūnai? Jūsų kūnai nėra fiziniai erdvė. Ne. Jūs tik eteriniai erdvė, ar ne? Taip. Bet klausimas yra, ar jūs turite tą eterinį kūną? Jūs turite, ne, kažkokį eterinį kūną? Tam tikrą eterinio kūno projekciją yra. Nes yra. Nes yra tokių, kurie ir fizinė plane yra. Taip, aš supratau. Bet jūs neturit subtiliųjų kūnų, ar ne? Ne. Jūs neturit subtiliųjų kūnų, kaip mes, nes jūs esat, nu jūs esat lėlės guminės. Mes tik turim du. Du, taip va, sakau, jūs, lokiukai jūs ten esat, bet iš mūsų įsidirbinėt? Būdami fiziniai plotmiai, mes egzistuojam labai trumpai. Tau per daug energijos reikia, ne, fiziniai plotmiai išsilaikyti? Taip. Taip, ar ne? Nes pasirodyti visą savo grožį, ar ne? Dėl to yra manipuliuojatės, tik tai sukatės, tik tai eterinė erdvė. Ir gal čia daugiausia mus nukenkti, ar ne? Tau kaip patinka žmonė, ne? Antiek užsileidom visą, ne, kad tolka tak. Nepasakyčiau, kad patinka, tiesiog jūs esat energetinį šaltinį. Ir dabar, jeigu aš nebesutinku būti energetinius šaltinių, aš atsisakau, aš nenoriu tau duoti energijos. Laimutė va dabar irgi nebenori, nu ir ką dabar? Čia kažkada palūšit. Ai, tai čia jūs darysit vėl planą huligano, kaip palausti, kaip nulausti, kaip apnuodyti, kaip pripurkšti, kaip vėl tą kažkokiu ten dujo, ne, maskį užmauti ir taip toliau, pavokt pasąmonės. Na, vien žodžiu, čia pastovi jūsų tas planas, vien žodžiu. Tas geimas niekad čia nebus over, ne? Pastovai karinė situacija tarp mūsų. Gerai, supratau viskas apie tą karnavalą tavo, viskas, ačiū, viso gero. Gerai, Alina, disconnecting, čia jau kokia išlenda informacija iš visų kitų hipnozių, kaulų traiškimų ir taip toliau, viskas susiję dabar į vieną vietą. Va, kur jie dar naudoja. Na, čia tai žinau, Alina. Kamufliažas. Čia tai kietai pavarni. Tai jie per tuos interdimensionalinis sluoksnius varo į astralą, apsimeta, kad ten mes esam, mes DNR nenuskaitom, va dėl to jie mus sugeba ir paimti, ir abduction padaryti, ir pasąmonės nuimti, nes mes pasitikim jais tuo atvaizdu, kuo jie pasirodo. Tu gali pagalvoti? Taip, nes dar ne visų pasąmonė iki astral. Pavyzdžiui, jeigu eterinis kūnas jau suprato, kad ne, jeigu tempia kažkur, ne, jau daleiskim, jau pradeda gintis, ne, bet dar astralas dar neperėjo tą visą informaciją, dar nesupranta, ne, vis dėlto dar toksai patikliukas, ne, atrodo žmogus, tai pasitikė, eini kažkur, nors ir atrodo, kad nepažįstamas, bet jis tiek eini, ne. Matot, ir astralė irgi jau reikia tą visą informaciją ugdyti, kad ir astralė jau pradėtumėm, žinai. Veikti. O tai, Alina, tu žinai, kaip ugdyti, taigi reikia būdintis. Nes jeigu pasąmonė užmigdyta, jeigu su eteriniu nieko nesubendradarbiaujame, jeigu mes neigiam iš viso, kas čia iš viso, kad iš viso toksai yra reikalas, nu, tai ką tu nori čia dar astralą prabūdinti? Nu, o tu pažiūrėk, Alina, ką sakau, kai video padarau. Kiek žmonių nesapnuoja? Ką reiškia nesapnavimas? Nesapnavimas tai yra amnėzė totali. Visi sapnuoja ir dar kaip. Vot jeigu nebesapnuoji, va čia tai jau yra pats pirmas signalas, kad tau blogai. Kad su tavim dirba abduction. Kad tu esi laboratorijai. Kad iš tavęs dirba va tis divonus, va. Nu, čia gera informacija, Lina, nu kietai. Kaip Laimutė dabar laikosi? Pamačius visą šitą reikalą. Susigražina jinai savo odą veido? Nu, lengvam šokė. Nu, aš suprantu, kad čia netai paprasta. Nu, sako, aš buvau pasiruošusi, ne, viskam, bet atrodo. Nes labai daug klausė mūsų. Atrodo, kad buvau, sako, viskam pasiruošus, bet... Kai eina, sako, asmeniškai, tai jau čia. Virš visko, ne? Bet šaunuolė. Ir daug hipnozių mūsų klausos ir, vat, sakau, klausimas hipnozių, žmonės, būkit supratingi, kad ir nesuprantat, ką klausot pakol kas, jūsų pasąmonė jau supranta, kas yra šita informacija. Jeigu dar jūsų protas parazitinis bando neikti ir priešintis, bet jūsų pasąmonė neneigia ir nesipriešina. Suprantat? Todėl klausimas hipnozių yra automatinis prabudimas.
būdinimasis šiek tiek. Aišku, nenusims ten visas tas, ką mes nuimam hipnozės sensė, bet jau žinokit, jūs būdinatės, einat gerąją linkmę. Tai va. Gerai, susigražinam tą kaukę, dabar pakviečiam visas sielas, kurios te, pagal DNR kaukės tos kabo visos, visi susirenka savo, 3-2, išsilaisvina, duodam visiems hipnozį burbuliukų ir mes išeinam iš, panaikinam failą pas šitą, šitoj lėkštėj apie laimutę, ištinam viską, susirenkam visus jos tos eterinius kūnus ir išeinam iš ten, 3-2-1. Taip. Nu, labai fain informacija, labai gerai, gerai. Gerai, dabar nuskanuojam laimutę, žiūrim dabar, kas dar yra, kur, kokie gali būti dar įsikišimai jos eterinių kūną, kokios dar gali būti apdakščio. Žiūrim 360, visą jos informacinį lauką, kur galim dar atrasti, kokio juostoje, kokio dimensijoje, kur dar jinai yra pastrygusi, pavyzdžiui, 3-2-1. Matau, kokia viena požeminė laboratorija. Okay. Matau, jau būtų kokia lova, bet tokia vandens pripilta lova, ne? Jie nuolat kaip kad skandintų. Iš kur baimė plaukti ir vandens? Va, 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 va. Gerai, kas čia tokia skandina? Bet jinai visada kaip kad miego būsenai būtų, ne, to laboratorija. Taip atrodo, atrodo pluduriuoja, ne, iš nieko, okay. Nieko, kada jam reikia daugiau energijos, nu, pajungti ten aparatai visokie, kada jam reikia daugiau energijos, va tada jie iš nieko, nieko, prie krūtinės prideda rankas, ne, taip smarkiai tenai laiko po vandeniu, ne. Išgastis, aišku, tenai pumpuoja, ten pertransformuoja tą energiją, ne, ir nusiurbia. Pilkiai. Aha. Gerai, kada jinai pateko į šitą laboratoriją požeminę, Lina, pažiūrim. Koks buvo įvykis? Nu, to senai. Nuskendo. Tai yra. Tai kokia čia reinkarnacija buvo, ar ne? Einam, Lina, į tą reinkarnaciją, pažiūrim nuskendimą, tą dėl ko įvyko nuskendimą. Gerai. 3-2-1. Nes reikia išspręsti šitą traumą, nes jin bijo paniškai vandens. Mhm. Aš matau laivą, toks laivas, gal kaip pat žvejybos laivas, ane? Ok. Na, ekipažas, irgi matau, kit, nu, žmonių yra ant to laivo daugiau negu jinai. Nu, daugiau tvarsime žmonių, ne tik tai jinai. Ok. Mhm. Jinai lyg tai būtų to laivo kapitonas, vyras. Turi karnačių vyras. Ok, ok. Matau, kad jūra labai banguota. Mm-hmm. Dienos metu taip, ne, ne naktį, bet dienos metu arba ryta, nes labai švinta, ne, bet pradeda švysti, okay. Bet labai banguota jūra. Aš supratau, ok. Mm-hmm. Matau, kad kaip lyg apsiverčia laivas. Mm. Tai visi nuskenda, skęsta. Ne visi. Du išsigelbėjo, o 6 nuskendo. Tai dabar per skendimo tą momentą, jinai skęsta laimutė, ar ne? Jūs tas tos fizinis kūnas skęsta. Nu ir tada tuo metu kas pagauna, ne? Pilki? Skęsta, bet jūs, kai tik iššoko, nu, į vandenį, kai tik tai, ne? Įkryto. Įkryto, jie tiesiog fizinis kūnas susiparaližavo. Negalėjo pajudėti, nors ir plaukti tikrai mokėjo. Susiparaližavo. Gerai, dėl ko priežasties ta baimė? Kas ta baimė, taip smarkiai, kaip pasakyti, kas taip smarkiai tą baimę užpompavo, kad netgi paralyžius įvyko. Kas čia įsikišo, Lina? 3-2-1. Ar yra kažkoks tai interferentas, kuris labai smarkiai paveikė baimę? Dėl ko tas išgąstis atėjo? Supranti, kritimo išgąstis, jeigu tu moki plaukti, tai nereikia gazinti, reikia plaukti, žinai.
Bet kas vat, suparalyžavo, koks kas čia paveikė? Kaip kad kažkas mentaliniam kūne įsijungia, ne? Vėlė, taip matau, kad tai yra ir demonas, ne? Bet čia, kaip pasakyti, jinai buvo tuo metu kajutė, ne? Jinai nu, ten laikė savo ten tą vairą, ne? Kad valtis okay. neapsiverstų, ne? Okay. Bet vienu metu kažkaip prarado kontrolę, ne? Ir vienu metu atrodo, kad, na, kaip atrodo, žiūri vieną tašką ir jokių minčių neturi. Atrodo, taip išsijungia, ne? Aha, kažkas jau atjungia ten jį, okei, okay, aha. Tiesiog, kas tuotau, taip žiūri vieną tašką ir pasimaišė netoli to, tokio kaip, ar ne, kaip būna daug akmenų ten tokių, kaip aisbergas, ane, tai, bet ne aisbergas, nu tokios akmenis, žinai. Tai vat atsitrenkė laivas į tą akmenę, ne, nu tiesiog tuo metu kaip kad buvo išsijungęs, ane. Ir va tada apsivertė laivas, jis dar irgi išsijungęs. Ar išjungtas, kad nėra konsensas. Ne, tiesiog va atrodo akis jau mato, ne, kad skęsta, bet nieko negali daryti, nes protas atrodo kaip kad išsijungęs. Ir nejuda net. Aha. Gerai, pažiūrėsim dabar. O dabar žiūrėk, Alina, ar yra čia tokia programacija, ar globaliniai kažkokie kontraktai, ar yra jai taip pastovi su visais, pavyzdžiui, įvykiais nelaimingais, kad jis jungtų taip pat šitas va, procesas, vienu žodžiu. Ar yra čia kažkokia dar programa pasie? Man atrodo, čia tokia kaip programa, Veina. Nu va. Kad dažnai, kad atsitinka toks įvykis, jinai sustingsta, paranda ir visiau, ir šakės. Ane? Išsijungia. Kažkoks kaip, kad auto toksai... Nu, kažkas tokio, auto apsauga kažkokia, ne, bet... Bet jinai jai negatyviai veikia, jinai jai veikia destruktyviai. Taip. Gerai, kas tą programą įdėkė, pažiūrė, matricą ar kas kita? Matricą? Mhm. Nu, va, tada valom šitą programą, Alina. Valom prisiminimą skėdimo dabar. Aha, ir tada grįžtam į tą laboratoriją požeminę ir ją tenai ištraukiam iš tos vonios. Pažiūrim, kiek jam tenai, jei nuėmė tie pilkiai ten pasąmonės laimutį. Nu, čia va šitas, vat, niurgdymas, ne, jos čia senai, vos ne nuo pat pradžių. Penkiolika procentų. Oho, gerai, susigražino. Susigražina visą savo pasąmonę, išsitrina savo failus šitoj laboratorijoje, nebelieka apie ją. Visą energiją, kurią ją išsiurbė, irgi susirenka. Taip. Ir išeinam iš tos laboratorijos, pasprogdinam ir einam iš tenai, gerai? Taip. Gerai, tai dabar visas tos baimės ir taip toliau gerai. Kadangi demoną ten matom, tai tada prigrėbėm dabar į demoną iš karto, pasižiūrim visus interferentus, kokie dar svarbesni veikia jos mentalinį kūną, ar emocinį kūną, ar dar kažkur yra, ar prie aukščiausio aš. Pažiūrim gerai, kur tas demonas ten sėdi, 3, 2, 1. Mentaliniam kūne. Ok. Kitas širdies plotė. Tai čia jisai baimė visai pastovi, visko bijo, visur limitai, viskas baimės. Taip. Čia susijęs, ar ne, širdies plotė. Ir kitas seksualiniai čakrų. A, nes, aha, partnerystės nėra, vyro negali atrasti, ok. Tai visus tos tris, vien žodžiu, čia tris hebrantai, ar ne? Taip, bet dar ketvirtas yra kažkur, man atrodo, prieš jas, prie aukščiausios aš. Dar ten vienas šustresnis tas hebrantas. Nes šitie, kurių lindė, matau, tie mažiukai, ne, ten, kur skendo, aš mačiau didelį. Aha. Nu, tai gerai, jis įskleidžia visą eterinį kūną, parodo savo visą ašį.
Kaip jos kūnas įsiskleidžia tėrinis, kokia forma geometrinė. Kaip žvaigždė, panašiai, ne? Tokiais aštriais kampais. Ok. Kiek ten tų lapelių ar lapelių nepagrota, kai atėjo? Daug, jie atrodo 250 išimti. Oho. Kas čia paėmė? Reptai, kai kurie drakonai. Gerai, nes... Gerai susigražina jin visus tuos, aha, ir tada prie stiebo šiestame mes atidarom tą stiebą ir tą demoną, vienu žodžiu, metam su visais tais kitais trys, vienu žodžiu, visus į vieną krūvą ir į taip portalą. Ir aišku, su visais kontraktais išmetam trys tu vieną. Dabar pažiūrim, ar nėra prilipusi dar prie ašies, būtent mirusių sielų, ar giminaičių, ar mamos. Ne, nematau mirusių sielų, kad būtų. Na, ok, liuks, gerai. Gerai, dabar pažiūrim, ar nėra dar kokiai laboratorijai su žiogais, kas yra susijęs su neuronais. Prie medžio. Kiek neuronų ištraukta? 230. Gerai, einam, parodom laimutį, kaip trauksiu sugražinti savo neuronus, 321. Taip. Sugražino, labai gerai. Gerai, dabar taip, kas dar turi posesiją, kas dar turi su savim pasiėmęs jos pasąmonę? Dragonė. Ta, iš tandžio tai atsiemom, net neklausim, tarp kiek lūpų sėdi? 16. Gerai, išeina iš tų lūpų. Dabar tuos visus dar prapurtom, visus žinai, ką Lina padarom. Visą išskaidom energetinį eterinį kūną ir išpurtom bet kokius implantus, veikiančius ir neveikiančius, naujos rūšės, įstatytus, pridėtus ten, užkavotus, užslapstintus. Tai vat visus implantus dabar susirbliai surenkam ir išsirbiam. Ir aišku, su tais implantais eina ir interferentai lauk. Kas darosi, kas eina? Kokie išeina, kas jūs sikratė? Visokie, tokie kaip plokštelės atrodo tokios, žinai, mikro plokštelės. Visokie atrodo tokie kaip robotukai, tokie prilimpantis, ne, po tokiam kojytėm. Tokios panašiai, kaip, žinai, mašinos žvakės, žinai, mašinos žvakutės. Panašiai forma tokia. Bet tik, aišku, labai labai maži, mini. Daug visokių nano robotukų. Kaip skruzdėlės kokios vaikštų. Supratau. Gerai išsiema, susitvarka, išmeta, išsirbams visai kurblis. Taip. Gerai, kviečiam tada Dzanro, jisai ten turi savo tą pasąmonę, laimutės. Taip, bet dabar prieš tai dar rodo dar vieną įvykį, jinai su šunim susijusi. Jinai bijo šunų, Gerai, aš ką tik pagalvoju apie šunis, bet sakau, gal paskui pažįsim, matai, jinai dabar rodo. Kas yra su šunim susiję, kodėl čia tai kai pastandžia, kai to iš tų lūpų išmė mane, ten irgi buvo keli, va tokie įvykiai su šunim įkišti. Tokie, kad žinai, kad kiekvieną kartą bet kokį šūnį sutikus, o ne vis tai urzgiant jos, tai loja, tai... O įvykis čia, kurį jinai rodo dabar, man atrodo, lyg tai įvykis Ispanijoje vyksta. Tiesiog tie koviniai šūnis, tie American Staffordshire, ne? Staffai tie vadinami. Tie raumeningi šūnis, ne? Ir kas ten vyksta, kas čia, kaip čia užsiregistravo tą traumą, kas čia vyko? Jinai matau, kažkaip liktai dirba kažkokio organizacijoje, ne, kur ten vyksta šunų tos peštinės imtynės, ne. Jinai tvarko tenai, tvarko, šunės prižiūri.
duoda jam valgyti, vandens, pamaitina, ne? Mhm. Kai kur juos paglosto, prie kurių gali prieiti, ne? Mhm. Ir vienu metu, ne, vienas matau, kaip, man atrodo, reptas atidaro vieną. Nu, tai aišku. Vieną tagį. Piktą šunę, ne? Mhm. To narvą šuns, ne? Ir jinai atsitupus prie kito šuns duoda valgyti. Ir jie iš nugaros mhm. užpuola, matau, kaip įkanda į kaklą. Ojojojojojo. Būtent tiesiog į tą, kur karotida, ne, kur čia vadiname tą, kur jeigu kakleta yra ta gysla, kur jeigu, nu, prapjauna, ten tiesiog, tiesiog ten nukrujuoja, nes labai daug bėga. Labai greit. Mhm. Matau, tiesiog įsisegė į kaklą ir purtoje taip tempia, ne. Ojojojojo. Aha. Nu, aišku, vietoj miršta. Tai va dabar šitą būtinai, būtinai reikia tą, šitą traumą reikia išsivalyti iš jos memory, sąmonės, pasąmonės, sielos smegenų ir fizinio kūno smegenų, kur registracijos, kur bet kokias biokompiuteriai buvo užregistruotos. Biologiniam kompiuteriai. Visą šitą traumą išsivalo. Ir nuo kitų tokių kaip gyvatės, pelės, vorai, dar kažkas. Va tų visų, žinai, pabaisų, jinai išsivalo viską. Ta visa. Tai matau, net kerandas lygės ant kako, vat, gerkliai, tiesiog, matau, net tie nasrai, ne, tiesiog per visą tą geklę, taip tiesiog tą visą kaklą, žinai, jos pagavo. Bet tai ta šuo, Alina, buvo paveiktas, vienu žodžiu, repto buvo paveiktas psichologiškai iš ta šuo, dėl to atakavo ją. Taip. Komanda buvo jam duota, ne? Mhm. Taip, tiesiog į tenai, kaip kad šukuotų su adatu mane, taip. Taip įerzino, taip ir į polį, ne? Taip, nu, taikinys buvo prieš jų akis, ne? Nes dar jisai buvo nevalgęs. Tokia, nu, žinai, eina taip ratu, ne? Vienam duoda, paskui kitam, paskui, nu, tai jisai dar buvo nevalgęs, na, ne? Nes, o jisai jaučiasi kaip koksai šefas, toksai iš aršiausių, žinai. Ta hierarchija. Aha, ojojo, taip. Gerai, tai dabar jinai tą prisiminimą paverčia gražiais tik tai prisiminimais, išnaikina visą šitas negatyves atmintinės, informaciją, algoritmus, viskas, kur tik registravinai. Taip. Mhm. Nu ir tada eina pas Zanru dabar. Taip. Gerai, susijungiam su Zanru. 3, 2, 1. Labas, Zanru. Labas. Nu, tai dabar ilgai čia tavęs nekamuosim. Pasakok, iš kur yra Laimutė? Plejadė. Aha, Plejadė. Aha. Supratau. Kokie čia pranašumai plejadų, kurie realizuojasi, ką, nu, ką, plejadų, tokie taikų žmonės, ar ne? Mhm. Taip. Mhm. Jų tikslas padėti žmonijai. Mhm. Supratau. Bet jinai labai nusivylusi žmonija, matai, Zanru. Daug negerų įvykių buvo. Kiek jinai praėjo o reinkarnacijų? 3002. Gerai. O sakyk, kaip tos reinkarnacijos, kiek pavyzdžiui, buvo šviesių reinkarnacijų, kiek buvo tamsių? Šviesių labai mažai. O. Dėl kokios priežasties, kas globaliniai labai stiprus čia pas ją? Taip. O dėl ko čia taip jinai turi kentėti, kas čia taip jau su režisavu? Kuo daugiau kentės, tuo daugiau energijos sklės.
Supratau, supratau. O tai dabar tas vat, nepasisekimas, tai ką daug jinai reinkarnacijų buvo vieniša, kad nu, ir vyro nemylėjo, vieną vaikus užaugino, tris, visą laiką, visą vieną žodžiu. Kur čia tie visi limitai, kas čia taip programacijas, kur išprogramuota čia gyvenimo knygoje, kur čia taip yra padaryta. Viskas pas ją sumaišyta. Globaliniai kontraktai, knyga. Uh-huh. Tiesiog sudaro taip įvykius, kad jinai viską daro vieną, aukojasi dėl kitų. Mm-hmm. Bet jau pavargo, žinai, aukotis dėl kitų, nes jau gyvenimas nebemielas darosi. Mhm. O su sunum, va, su tuo vyriausiu sunum, kas senai, kokia yra problema? Kas dėl ko jis savęs nesirealizuoja, niekas nevyksta čia ir... Šulinys. Šizofrenijos šulinys yra? Taip. Tai blegų jau įtraukęs ar dar tik pasiruošęs? Įtraukęs. Oi. Supratau. Gerai, viskas, tada aišku, šitą informaciją dabar užtenka, ačiū, tavęs tada nebetrukdysiu, atiduodam jai pasąmonę, kas jai priklauso, 3, 2, 1, ačiū. Gerai, Alina, pasakyk Laimutį vienu žodžiu, susigražinti. Taip. Dabar galvoju. Kas čia dabar? Baral. Gerai, nu susigražino vienu žodžiu. Tai ką, nu tai ką dabar darom, Alina? Nu, tos globalis, aišku, panaikina. Globalis man čia biškai su neramino tos blekų šulinys. Gerai, nu tai pabaigėm Laimutį ir ant pačio galo pavarom per mėsmanę, nu ir šulinę to išvarom ir viskas. Gerai, įsraukėm. Gerai, nu kas tada, globalinis kontraktas, jinai visus pasinaikina viską, kas ten buvo pasirašyta, aukojimas, pasiaukojimas dėl kitų dėl žmonių, taip neturi būti. Okay. Per dimensionalinę harmoniką pasižiūrim, ar jinai yra kur nors pastrygusi dar kokiuose dimensijose. Trečioji, tas žinai, kur tas toks kaip zombis ją laiko, tai. Aha. Gerai. Mhm. Įsakymas kur tavo. Tuoj palauk, aš atrašau. Mane bombarduoja. Gerai, taip, vienu žodžiu, zombi tą atsikabina nuo zombio, gauna jinai daug informacijos, 3, 2, 1, išmeta jį į portalą. Taip. Gerai. Ir nu, per ką? Per dimensionalinę harmoniką aš noriu vis tiek išploti visus tuos limitus, Alina. Visus limitus ir tą aukos vaidmenį ir pasiaukojimą. Per dimensionalinę harmoniką ištesiam, išplojam visus limitus. 3, 2, 1. Taip. Gerai. Nu ką, dabar tada, kadangi jinai ten su jinai nesusijusi su tokiom religijom, jie nebuvo jokių krikštų, ten tų visų nesąmonių, tai čia gerai. Tai konkurežinė liauka visą atgaivinam atgal, sugražinam į pradinę padėtį, panaikinam bet kokius skiepus, kažkokius vaistus, ar dar kažką, jeigu naudoja kada nors, ar kenksmingas medžiagas, 3, 2, 1. Taip. Atsistato trečią akį, kaip jos trečią akis? Gyvatės lenda. O iš kur gyvatės? Vadas, ko gyvačių bijo? Tokios trys gyvatės vadus. Meta jinai, aha, meta tas gyvatės irgi lauk. Į juodą skylę, taip. Uh-huh. Atsistato, sinchronizuojasi savo trečią akį. Dabar širdį prisipildo daug meilės, nes jis per daug atidavė savęs visiems, o jinai pati pamiršo apie save. Tai va, daug prisipildo unconditional love.
Taip. Ir sujungiam tą cirkuitą ir užsipildo visą savo esybę su šita gražia energija. Pradeda vibruoti ir jis integruoja savo kosminę DNR. Be jokių išsikysimo roplinė išmetam. 3, 2, 1. Prie to pačio nukertam visus kanalus, šlangas, ryšius, informacinius, destruktyvius reikalus iš bet kokio kitos reinkarnacijos. Iš tų visų 3000 reinkarnacijų nukertam viską, nes jos buvo tamsios. Gerai. Einai dabar pasinaikina bet kokią autodestruktyvinę programą pas save. 3, 2, 1. Persipila savo kraują, limfą, visas skystinės tos terpės, vienu žodžiu, sustvarko, nes kai buvo laboratorijai, ten, žinai, bus visko primaišyta, makaliuota. Pasidaro grinai perpilimus visus, persifiltruoja, atsistato į pradinę padėtį. Susibalansuoja visus kūnus, pažiūrim astralinį kūną ypatingai. Tik tuos spiralės iš šonų įdėtus. Labai gerai, išsiema tas visas spiralės. Susiharmonizuoja visų šitų subtiliųjų kūnų veiklą. Išsivalo susirbliais priekinės čakras visas ir nugaros čakras ir galvos čakra ir pirmutinė čakra. Ir visą, ką susirbėm, energetinės atliekas, metam į juodą skylę, 3, 2, 1. Taip. Susibalansuoja meridianus. Atsistato visą savo čia energiją, kuri buvo pavogta, prarasta. Užsikliuoja visą savo nugaras, neuronus, viskas susitvarko su savo energetinėm rankom. Kaip jin dirba dabar su savim, pažiūrėk, kokia jinai, ar jin dirba, ką jin daro? Dirba su rankom. Taip atrodo, kad jūs delnai kokie skaneriai būtų, ne? O va, okay. Atrodo tokio kaip tokie stripai, kaip iš šviesos, ne, tokie stripai išeina. Ok. Atrodo, ir ką jinai gali daryti su tais delnais? Nu, kaip sakė dabar tavo. Identifikuoja tuos Taip, jaučia tą plantus. Zoną, ne, zoną užsiblokavusi. Pavyzdžiui, šakra užsiblokavusi arba kokią kūno dalę, ne? Kokią detektorį. Supratau. Ok, gerai. Kanalas susijungia su savo plejadais. Taip. Šaunuolė. Dabar irgi pasižiūrim tarp dimensionalinės harmonikos, kas yra susijęs su vienišumu ir netradimas partnerių. Kodėl nesiseka su vyrais 3, 2, 1? Kur buvo problemos? Kaip kad, vadinu, tas, kaip pasakyti, išdalinimas meilės kitiems, ane? Ta prasme, jeigu tu daug, kaip pasakyti, tu daug meilės kažkam kitam duodi, ne, o tas kitas tau visai nieko neduoda, nu nėra to... tik tai ėmimas, ne, jis tau nieko neduoda. Nu, tai pripranta tas žmogus, kad tu duodi daug ten tos meilės, tai kam jam duoti meilės, jeigu užpildo jinai abu, to prasme, du žmonės, ne. Na, paskui ta baterija išseko ir vat nebegavo jokio atsako. Supratau, tai viską rūpinosi kitais, bet tik ne savim. Tai va, išmetam šitą visą irgi mąstymą, šitą per, nu, šitas mąstymas, šitą programą, turbūt matricinė irgi jis išmeta susitvarko 3, 2, 1, ok. Paskui jinai limitus visus nuo pinigų irgi nusitraukia, nereikia turėti limitų, yra visiškai normalu. Norėjimas pakeisti gyvenamo vietos, nori pakeisti ir nori padaryti, taip ir reikia daryti, ką jinai jaučia, jinai turi išjausti visą šitą 3, 2, 1. Taip. Neturi būti jokių kliučių, jokių limitų, jokių savęs limitavimų. Dabar taip, tada iškutinėm atsisėda viršui. Taip. Susitvarko.
Nu ką, amnezijoje visas lentas irgi išsimeta, susitvarko. Psichologą visus trojanus virusus išsimeta, susitvarko 3-2-1. Taip. Juodus virukus iš matricos, matricinius bahuriukus irgi išsimeta. Atsijungia nuo matricos, kiek įmanoma. Visus daviklius, sekiklius, viską paima. Failus, visus prisiminimus iš visų tų, žinai, interferentų abdakšiam. Visus tos failus irgi iš savęs išsimeta 3-2-1. Taip. Gerai. Nu, sakklaus dabar, sakyk, Laimutė, kaip jūs jaučiatės? Koks yra? Apsvaigus, sako, bet geram stovi. Nu, va, šaunuolė, šaunuolė. Gerai, dabar žiūrėkit, dabar biškį prieisim prie jūsų šeimos. Tai, Alina, dvinukus prakišam pro aukštos energijos mėsmalę 3-2-1 ir ištraiškom visus interferentus išmetam. Taip. O jų tą sūnų mes jau paėmam ten jau rimtai, Alina. Vienu žodžiu, prieš uždarant tą šulinį šizofrenijos, jį ištraukiam iš to bleguolino. Bet greitas turiu įvykti reikalas. 3-2-1. Mhm. Pavyko? Taip, jis nepilnai buvo tam šulinio, aš mačiau galvą kišo iš to šulinio, ne? Okay, bet jisai kaip, aha. kad nesiruošia niekur išeitą, ne, bet nesiruošia toliau gremsti. Aha. O kol kas, ne, bet taip per šulinio, taip galvą iškišęs, taip žiūri. Gerai, bet tu jį dabar pagrepiai, vienu žodžiu jį pagrepiai, taip, taip. Daug jiems dabar per sprandą, uždarom tą šulinį, išmetam, duok daug hipnozijos burbuliukų, duok per kaklą, per sprandą, varlės abuvisas iššoka visiems, per mėsmalę dabar pravalom, sakyk, būdintis, mielasis, reikia pats laikas būdintis. Esi tokio amžiaus, kad čia jau esi vyras, saugęs, žmogus, turi priimti atsakomybę. Ne ant mamos sprando sėdėti, okei. Okay. Turi būti reikalingas visuomeniai, savo pačiam ir visuomeniai. Turi kažką kurti, kurti, nes žmogus yra kūrėjas. Va, dabar ką aš noriu pasakyti visiems čia visiems. Jeigu žmogus nustoja kurti, nustoja įti evoliuciją, jis pasidaro kaip parazitas. O kadangi mes esam vienuma visuma, vienas tai reiškia viskas, mūsų ta pasąmonė integruojasi į visą žemės pasąmonę, visą planetos pasąmonę. Vienu žodžiu, kas yra aukštai universija, tas yra ir pas mus atsispindi. Ir jeigu, žinokit, mes pradedam darytis parazitai, universija vis tiek yra tokia taisyklė, kad parazitą reikia išnaikinti. Elimination, va, tokia va yra programa, suprantat? Va dėl to ir veikia tie virusai, blogieji, gerieji, sinaikina, atsiranda, proliferuoja. Mes galime juos nuslopinti. Dėl ko? Todėl, kad va ta kova visą laiką pastoviai vyksta. Tai jeigu žmogus pradeda elgtis kaip parazitas, okay, neatsibūdęs, nieko nedams, jie yra pirmutiniai eiliai, kurie jau stovi ant išnaikinimo ribos. O išnaikinimo riba gali būti per viską, per lygą, per tą, per aną, per skiepus, per bet ką, suprantat? Jau čia jau paskui ten da, jau didelė ta visa knyga, tų interferentų sukurta, visas scenarijus jau padarytas, išnaikinimo. Tai va, užtat būtina kurti, būtina atsibūsti, būtina evoliucijon eiti. Tai va, dabar žiūrėk, ar jisai suprato, ką aš jam pasakiu per davį? Daug per kartą per pakaušį. Daug energijos. Nu, daug, kur tu kalbėjai, tai aš variau per mėsmalę, per minant gal, per minant gal. Aha. Tu jau ten kietai pasportavai? Nu, šiek tiek reikia apdaužyti į su šviesą. Gerai, puiku. Ar šiek tiek atsiai? Tokiais dideliais smūgiais, meilės ir kiti. Būtent šitiem žmonėm meilės rūksta ypatingai, aha, jis labai užsidaręs turbūt, ne? Pasąmonės išgrobtas, tai va visas tuos globalinis iš mūsų, jeigu pasąmonės įsigražina savo, būdinasi, tikrai per kuprą reikia čia duot, žinok, grinai. O dar prie to, kad sesuo labai yra negera ir negera, nu, sesuo labai veikia negatyviai, tai va dabar sesė per mėsmalę pravarom, dar 3-2-1 Laimutės, gerai, seserį. Ir patraukiam jie ten, išmetam visus jos interferentus. Taip. Irgi duodam hipnozijos burbuliukų, pats laikas būdintis. Vieną tik seserį turit, jūs vienos esat, tėvų nebėra.
Taip, kad nereikia čia, reikia supranti vis tiek šeima yra šeima ir žiūrėti, kaip čia galima vienu žodžiu vienas kitam padėti, o ne vienas kitam kenkti. Tai vat, reikia būdintis duokiai per pakaušį ir per gerklį visom varlėm. Mm-hmm. Taip. Nu va, gerai, dabar ką Laimutė matė iš savo sūnaus, kas ten išėjo, kas ten išlėkė, suprato, kokios ten problemas dabar buvo pasiimti. Taip. Nu va. Sako, aš giliai širdį jaučiau, kad čia ne mano sūnus taip elgiasi, kad jis yra kažko užvaldytas. Va, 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 užvaldytas. Bet jam sunku atsimušti vieną. Aha. Pažiūrėk, ar demonų nėra prieš jas, prie sūnus prisikabinę demonai ar mentalinėme sėdė. Na, velniop mesk, greitai, Lina, už pakarpos ten tuos visus šliužus, sakai, pažiūrėk, ką turi nešiuoji, ko nešiuoji, kam jie tau reikalingi. Emocinių kūną pakeliam, daug meilės, emocijas visas susitvarko, žemo lygio visas emocijas destruktyvės irgi. Atkabinam nuo matricos, nuo programavimo, nuo visko, vien žodžiu, nu, tai prataldžiukį ten smarkiai, žinot, kad blizgiai. Dėl kažkokios merginos labai liūdė. Jį palaužiam, nežinau, ar mergina paliko ir išėjo pas kitą. O kurioje čia reinkarnacija buvo? Ir kitose, bet ir šitą mergį įvyko. Tiesiog šitas va jį tiesiog. Man atrodo, gal būdamas mokykloje, universitete studijavo ar kas, ar mokykloje tiesiog su šitą merginą. Jis buvo įsimylėjęs šitą merginą, ne? O nekreipė dėmesio ar kaip. Kažkaip jie gal draugavo kartu, ne, bet ne taip, kaip jisai tikėjusi. Ir ta nuoskauda, ar ne? Nu, taip, tai dabar tai palaužiu. Aha, tegu užsilipdo šitas nuoskaudas, išsiemo šitas traumas, atsilaisvina. Tegu užsilaisvina savo sielą nuo šitos traumos. Ir tegu prisideda. Tai dabar žiūrėkit, žmonės. Reikia traumas paleisti. O reikia vietoj traumos įdėti naują informaciją. Juk mes esam informaciniai, energetiniai kūnai. Kad ir kaip sunku suprasti, aš kiek kartų kartu, mes ne mėsos kalnas. Ne tik mėsos kalnas. Okay? Tai vat naują informaciją jam dabar pribombarduojam, kad tu yra merginų daug. Jam tik reikia pagal savo vibraciją atrasti gerą merginą, kuri jį mylės ir jis ją mylės, kad atsakas bus. Ką mylėti be atsako? Tai va, daug meilės prisideda į savo. Per dimensionalinę harmoniką panaikina, bet kokias kliūtis sutikti merginos. Merginų yra pilna. Bet reikia kažką daryti ir dirbti, nes jeigu sėdėsi namuose užsidaręs prie kompo, mergina tikrai neatšauks. Supranti? Ką jis ten dabar daro? Nu, kaip jau ar manau, kad atrodo tas visas, žinai, asmenis gyvenimas, toks socialinis, toks juodas. Kaip, kad juodas, kaip savo ržėlį tokių pridėta, taip, ne, nu, prismeigta, kad išsivalo visas tas savaržėlės, išsimeta viską, aha, tą visą negatyvą išsimeta, pasikelia labai didelę vibraciją. Daug negatyvų. Neturbūt atskirtas nuo pasaulio, jis turi išeiti pasaulį, jis turi gyventi, turi džiaugtis gamta, viskom, o paskui yra ateis mergaitė, kažkokie atrasti užsiemimą kažkokį, kažkom tai kažką daryti, realizuoti save. Realizuoti reikia. Nu. Tai va. Nu, tikėkime, kad pajudės jisai iš to taško. Daug lempučių, daug informacijos, daug hipnozijos burbuliukų visiems vaikams duodam. Ta sesė irgi tenai, visi jinai padalina visiems bendradarbiam Laimutė, visur pasidalina, kaimynam. Nu, visiems duodam tiesiog visą fontaną paleidžiam ant žemės, hipnozijos burbuliukų, kad žmonės būdintus, nebėr laiko, reikia būdintis. Jau mėgojam užtektinai, visiau. Pažiūrėkit, kas dedas. Nu. Ar šiek tiek geriau dabar sūnus? Nu, šiek tiek atsipeikė, ne, bet kaip pasakyti, jam, dažnai, reikės suvyriškinti visą informaciją, nes labai viskas lietai nepasi. Tai dabar, Alina, tai tu pagalvo, kad dabar visos tos energijos, kurios keičiasi einant į penktą dimensiją. Aš sakiau ir sakysiu, neįsižeiskit vyrai.
Bet aš jau kiek kartų ir mūsų uždaroj grupiai sakiau, ir taip per video sakau, moteriškos energijos dabar iš universo eina. Eina moteriška energija. Ir vat, nereiškia, kad jeigu moteriška energija, čia jau vyrui bus blogai, bet moteriška energija eina todėl moteriškės. Moteriškos būtybės greičiau būdinasi. Vat, vyrų karapasai yra labai sunku pralaužti, nes iki tol, iki šiol, tose kitose dimensijos, trečioje dimensijoje dar buvo, vyravo būt vyriška energija. Šiuo metu, Alina, tu netgi pasižiūrėk iš universo, galaktikos, iš visur, va tas visas kambiamento keitimasis į tą penktą dimensiją mūsų, ne? Tai energija yra vyriškos ir moteriškos energijos. Vat moteris yra kurieje. Bet jeigu vyras, kai filtruoti tą moterišką energiją, tai nereiškia, aš nesakau, kad reikia, čia nesusijęs su gejais, okay? Čia yra tam tikra universo galaktikos energija, vibracijos. Ypatingai yra sustiprėjusi. Tai va. Moterų, sakau, ir moterų daugiau kreipiasi ir dėl hipnozės ir to, ir būtina visas šeimas ir draugus, moteris. Nors yra ir vyrų, šaunuoliai vyrai irgi bando. Bet yra žymiai lengviau būdinti moteris. Vat ir ką dabar padaryti? Tu, Alina, matai tą visą energiją, energetinį lauką? Nu, matau, nu, kaip pasakyt, kiekvienas žmogus, ar vyras, ar moteris turi be energijas, ne? Pas vienus yra, ta prasme, sinkronas. Aha. O pas kitus, pavyzdžiui, yra daugiau, pavyzdžiui, viena išvystyta negu kita. Nu, nėra to balanso, ne? Gerai. Tai aišku, čia suformuota, aišku, tos visos sistemos, influencijos, tai žinai, nu, kai čia vyrais, ta prasme, tikrais vyrais, ne, be jausmų, be diktatoriai, žinai, pavertus visą sistemą. Taip, taip. Maskulizmas. Tai dabar Laimutės sūnus, kokia pas jie, pavyzdžiui, kiek pas jie yra tos moteriškos energijos, kaip jinai dabar, nes ta moteriška energija dabar turi visą tą gazą, supranti, gazą padaryti. Nu, visai išjungta, atrodo, tokia lipsnelė vos, taip, žinai, va. Kunkuliuoja, taip. Duok spriktą, atgaivink šitą ir padaryk balansą. Taip. Nu, dabar kaip jis jaučias gaudamas tos energijos? Na, taip gavo, kaip kokį fejerverką per galvos čakrą, kaip šovė kažkoksai kamuolys. Va. Na, ar gal net gerai. Ir pukotukas iššoko kartu. Gerai, susirbėm viską, juodas kylė, gerai. Nu, tai ką, Lina, baigiam šitą hipnozę, labai daug irgi informacijos, naujos ir geros, ir labai dėkojam Laimutį už tai, kad parbūdusi sielą, kad rūpinasi savim. Nu, tai Laimutė patenkinta, ką jis nori, ką jis pasąmonė nori parduoti savo sąmonį. Kokia žinutė? Nu, aišku, likusi be žado, sako aš buvau pasiruošus viskam, ne? Bet, sako, tai kai liečia, sako, asmeninius dalykus, ta prasme, asmeninė hipnozė vėl kitaip veikia, ne, atrodo. Žinau. Bet, sako, visą šitą informaciją man įgavau, sako, daugiau pasitikėjimo, kaip kad turėčiau botagą savo gyvenimo rankoje. Dabar tą. Va tą, kaip pasakyti, kryptinai dabar, va tą, į tą kryptį, sakau, koncentruotis ir eiti tą kryptim. Mokintis, būdintis, dirbti su savim, būti budriu. Neužsimegoti, neužsiliuliuoti, nepasiduoti. Va čia ir yra žmonės. Visos iškryptos iki šiol religijos, dvasiniai visokie mokytai buvo tik tai mūsų užliuliavimui, kad mes per va tą liuliavimą gražų nebematytumėm tikrovės iš tikrųjų. Per tą liuliavimą vyko masinis energijos praradimas, nusirbimas. Tai va, dabar, kadangi jūs supratot, kas dedasi hipnozės metodu, tai čia ne tik mes vienos iš protėjusios, čia daug tų telepatų, daug veikia, daug ir taip toliau, tai dabar jūs suprantat, kad mūsų pagrindinis dalykas susigražinti energiją ir būti budriems. Nebesutikti, duoti jiems. Bent jau stengtis, kad kuo mažiau. Nu, va. Tai va.
Tai vat labai gerai šaunuolė, Laimutė šaunuolė ir aš džiaugiuosi, kad tikrai yra žmonių būdinas ir tikrai kreipiasi ir tikrai dirba su savim labai puiku. Gerai. Gerai, diskonektinam, visi eina į... Melės burbulas, sveikatos šaltinį. Tai va, visa šeima gražiai susijungia širdis, susijungia meilės energija, harmonija papsipildo, vienu žodžiu, susisikronizuoja kiekvienas, jinai abuguvė visą savo šeimą, vienu žodžiu, bet ir labai svarbu su savim susitelkti, save mylėti. Pradėkim nuo savęs, mylėjai. Turim mylėti savęs, bet aš visą laiką sakau ir meilė, ir disciplina. Nes, kai discipliną prarandam, atsiranda tas, kas ją mums naudoja. Spaudimą, prievartą, tą ir tą ir tą ir tą. Čia yra labai sudėtinga schema. Čia yra sudėtinga, kur mes atsidūrėm toj sistemą ir kaip mūsų formavo. Bet dabar reikia mums būti budriais. Va čia ir svarbiausia. Ok? Valia. Gerai, diskonektina man. Alo? Mm-hmm. Ką tu ten dar ką nors matyti, kad čia? Aš nespėjau dar šiandien. Ne. Nuėjo į tą, į būbulą, viskas ramiai, sugražiai, o ne? O, kai labai gerai, puikiai. Visi gerai jaučiasi, ar ne? Taip, nu, apsvaigia, bet gerai. Nu, tai čia apsvaigimas normalu, nes ekstra, vat, kai energijos daug gauni būsi, tai čia labai apsisvaigsta greitai, tai va, labai gerai. Aha, liuks, tada stabdau.